Čia aš viriau. O, kaip gerai. Čia įdėjau daug savo meilės ir jausmų. Čia yra juodųjų serbentų uogienė su juodu šokoladu. Geras, aš kaip tik nesinai prisiminau, kad aš žiūrėjau norėčiau uogienės, nes kaip vaikystai pas mačiutę ant bulkos išsitevti. Benai, esi fainas, esi charizmatiškas. Tai yra tavo gyvenime, panelė? Tiesiog, mano visi rilsai yra įrodymas, kad ir be moters lovai gali smagu būti. Žiūrėjau, aš paliečiau nosį ne dėl to, kad meluoju, aš dėl kutena tiesiog nosį. Aš tau 10 rašau. Atsakymą. Ačiū. Galima dar vieną uogienės, tik laimė. Dar vieną uogienės. Man geriau tu pasakyk, kokį daiktą atsinešiai į studiją. Čia iš tikrųjų, nuoširdžiai pasakysiu, čia yra vienintelis daiktas, kurį man būtų tikrai labai gaila prarasti. Aš atsinešiu. Atsinešiu bos maišą, bet čia ne tas daiktas. Sveiki, pasikalbėkim, bičiuliai. Jeigu įdėmiai žiūrėjot prieš tai prasisukusį anonsą, tai jau supratot, kas šiandien pas mus yra studijoje. Iš tikrųjų, aš labai džiaugiuosi, kad šitas žmogus pasirašė ateiti, nes dabar man atrodo, kad jis yra pagavęs ne tai, kad populiarumo bangą, bet jis yra pagavęs visą populiarumo tsunami ir ant viršaus ten, žodžiu, sėdi ir kojo mataluoja. Tai... Facebook'o aštrioji plunksna, Instagram'o smagių reelsų kepėjas ir YouTube žvaigždė Benas Lastauskas. Labas Renata, labas žiūrovams. Nežinau, kurią kamerą žiūrėt, labai daug į šitą žiūrėsiu. Čia, labas. Tai klausyk, kaip su tom populiarumo bangom jautiesi dabar ant keteros? Jokinga buvo, aš čia su mama nesinai kalbėjau telefonu ir jinai sako, tai kaip, sako dabar, sako, kaip tavo gyvenimas čia pasikeitė, sako, kaip čia populiarus. Ir tada sako, bent jau turėtum talentą kažkokią, o dabar sako, dėl nieko, tai pasijuokiam tiesiog ir čia taip gal teisingai pasakyta, tai iš tikrųjų teisingai, nes yra žmonės, kurie ten muzikantai, atlikėjai, tada yra, nežinau, nesvarbu, bet žinome tokie, kurie užsiema kažkokio rašytojai, tarkim, o aš toksai kaip ir šiek tiek to, šiek tiek ano ir toksai nelabai gal kažko galėčiau pasakyti, ką aš tokio darau konkrečiai. Tiesiog. Žmogus mišrainė, miksas? Gal, bet, nu, prasidėjo viskas nuo rašymo, mėgstu labai rašyti, labai tikiuosi, kad išlaikysiu tą rašymą, dabar prisipažinsiu, rašau šiek tiek mažiau, dėl to, kad labai daug atsirautų veiklų ir tik tais ieškau dabar kaip tarp jų išlaviruoti, bet, o grįžtant prie populiarumo, tai jeigu nuo širdžiai, tai nu, nelabai kažkas man pasikeitė, bent jau aš stengiuosi, kad tai būtų, be abejo, kad pastebi žmonės, be abejo, kad ateina, matai, kaip žmonės eina tavo renginius, nori tai nusifotografuoti, pasako ten žodį gražų, kartais gal ir kažkokią kritiką išsako, kur nesutinka su tavim, bet... Bet drįsta prieiti, ar ne? Jo, viskas, nu, čia yra toks, nežinau, kadangi būnu daug su komikais ir iš dalies irgi esu komikas, traktuojamas, vertinamas taip. Kaip komikas, tai čia tokia komiko dalia, kad tu, jeigu esi žinomas komikas Lietuvoje, tai tu esi visos Lietuvos draugas, tai taip jau yra. Tai ir žmonės tikrai, manau, lengviau prieina prie komiko, negu prie kažkokio rimtesnės profesijos atstovo. Bet, sakai, va, tarkim, nepasikeitė tarsi niekas gyvenime, bet o tavo viduje, nu, va, ta prasme, ar... Aš galvoju, tai tikrai neslėpsiu, aš galvoju ir galvoju, kaip čia dabar yra, vis pagaunu, kad tu eini arba sėdi kažkur žmonės, tie žvilgsniai kažkokie nukrypsta į tave, kažkaip pradeda šnapždėtis, ten pradeda juoktis, nusišypsa. Labai stebi, ką darai, ja, nu, ne? Bet iš pradžių gal tas tai buvo man toksai, tik tais kaip prasidėjo gal daugiau to toks nejaukumas, bet vėliau tai tiesiog suprantu, kad taip yra ir ignoruoju. O šiaip tai stengiuosi, minėjau, vat irgi jau kažkuriam interviu, kad stengiuosi būti su draugais, kuriems mes esam pažįstami senai. Ir kaip sakau, mano bachriukai mane ant žemės nuleidžia visą laiką, taip ir primena, kad kas aš esu. Tai žodžiu, žvaigždžių liga tau negresia, o jeigu ir pradėtum truputį sirgti, tai būtų kas pasakytų, jog simptomai reiškia. Aš tikrai būtų kas pasakytų, tai šeima ir mano draugai, tai jeigu mama gali man pasakyti, kad aš be jokio talento išgarsėjau, tai manau, kad aš esu saugus šitoje vietoje. O Benai, nėra taip, kad pat sakai, nu, kai kas tave traktuoja ir kaip komiką, ar ne, ir iš tikrųjų tu turi, nu, žiauriai gerą humoro jausmą, ir ta prasme jisai pasireiškia ir kai tu kuri Instagram'o reelsus ar ne video, ir hiparikų visi epizodai, ir tavo tekstai. Šiaip iš tikrųjų aš tave atradau per tekstus ir labai džiaugiuosi, nes man labai patinka skaityti ir man labai patinka, kaip tu dėlioji mintis ir tikrai tie tavo postai, nu, man tai yra atgaiva. Žiūri, faina girdėti, ačiū. Jo, ir žinai,
ten, aišku, visko yra ir keiksmažodžių, ir tokių, žinai, įvairių priemonių. Taip. Stiliaus. Aš pasirinkau tokį grubumą. Jo, kur gal ne visiems priimtina, bet ar nėra to, kad vat, tu susitinki žmonės, vat, sakai, kažkas prieina ir jie tikisi, kad tu vat, visada bajeruosi, visada būsi linksmas, kad vat, čia dabar mūsų pokalbis irgi turi būti kažkoks nuolat hi-hi-ha-ha, žinai, nepavargsti tu nuo tokių lūkesčių? Šiek tiek iš tų, kaip priminėjau, kad kas iš šalies prieina ir nori pakalbinti ir aš puikiai suprantu tos žmonės, aš žiūriu tave kiekvieną dieną, skaito kiekvieną dieną galbūt ir jie sutinka tave, nori išnaudoti tą galimybę, sutikti, nori pasikalbėti, nori pajokauti, nori papasakoti savo geras istorijas ir nu, tiesiog neturi tam energijos, nes jie, tu su jais pabūsi ir aš vis laik stengiuosi, kiek tik man išeina, kiek leidžia tuo metu mano ten emocinę būseną ir šiaip fiziniai pajėgumai, stengiuosi ir pabūti, ir pasikalbėti, ir padėkoti, bet nu, jas tada nueis ir tada neužilgo prieis dar kažkas kitas, kuris vėl darys tą patį, nes tie dalykai bus panašus, nu ir tai šiek tiek vargina emociškai, tai tas yra, o kad iš draugų, nu, aš visą laiką jokaudau, ta prasme, aš, nu, aš čia nebandysiu apsimest, kad aš šiaip esu gyvenime labai rimtas, o Aha. internete aš tampu to jokučiu, tai aš mėgstu jokaut, juokas yra mano, buvo mano būdas nugalėti kažkokius savo kompleksus, nepasitikėjimus savim. Pavyzdžiui? Nežinau, gal iš paauglystės, vaikystės šitie dalykai ateina tenais, kažkoks būdo, vis tiek, nors toj mokykloj būdo kažkokios replikos patyčios, man, aš gal būdavo toksai apvaliai žandukais storuliukas, tai kartais ir dėl to pergyvendavai, nes kažkas numesdavo ten koks klasiokas ar dar kažkas, tam kokia replika. Tai ir tas juokas būdavo tokia galimybė patikti žmonėms. Taip, jie juokdavos, tu juos pralinksmindavai ir tau būdavo gerai. Ir aš nekartą esu sakęs, kad aš prisiminu save mokykloje, kaip aš prieš miegodamas galvoju kažkokius bajeriukus, taip o ką aš sakysiu klasiokams ir kaip mes linksminsimės ir kaip jie juoksis. Tai geras. Jo, šitas yra dėl to man, gal to nėra, be abejo, kad aš kartais nenoriu juokauti ir tai vis dažniau atsiranda, nes irgi daug tu eini, daug eini vat, į laidas kažkur filmuotis, pats darai pokalbius, kalbini kitus žmonės ir nu, tai emociškai išsekina, tu manau geriausiai, tą žinai, kad tai tas dalykas šiek tiek, nu ne šiek tiek, net iš tikrųjų yra sunkus darbas, tai vis dažniau norisi pabūti tyloje ir patylėti ir galbūt net nejuokauti. Kartais norisi pasikalbėti rimtesnėm temom, o ne peršokti jokiais. Mes tarp komikų daug kalbamės apie tai, nes yra kai kurie iš jų, kurie nu, absoliučiai nemoka kalbėti rimtom temom. Ta prasme, jeigu vos tik tais pakrypsta kažkas rimčiau, kur reiktų pasakyti kažką, jie tada meta bairį, kad tik atitoltų ir kad tik neprisileistų. Čia gynyba. Jo, gynybinis mechanizmas toksai visiškas, absoliučiai. Tai aš šito, manau, kad neturiu. Nors buvo gyvenime etapo, kai turėjau tikrai, kai irgi taip jokiais bėgdavau nuo problemų kažkokių, apie kurias reiktų pasikalbėti. Tai pats stengiuos šitą suvaldyti, o ten, kad, nežinau, aš turiu su žmonėm pokalbius gerus, nebūtinai jokaujant. Ir mes dažnai kalbamės rimtai, aš mėgstu kalbėtis rimtai ir man nėra būtinybės jokauti. O iš manęs žmonės irgi patys artimiausiai, jie žino, kad su manim gali kalbėti tiek rimtai, tiek ne. O tie, kas vat, iš šono, tai jie dažniausiai tikis tavęs linksmo, bet aš manau, kad mano darbas ir yra su jais tokiu būti ir būti. Kartais pasakyti, kad tiesiog ačiū, Hebra, sorry, bet neturiu jėgų, ten išeinu, bet kad tiesiog turi, nu, čia tavo dalis darbo yra. O kaip vat, apsaugai save nuo kažkokių neigiamų momentų, nes aš tikiu, kad galbūt kažkiek tu to ir sulauki, ar nelabai? Aš sulaukiu, pavyzdžiui, kūrybos prasme, kad kažkam, kaip ir minėjai, mano stilius pasirinktas, jis yra grubus, yra keiksmažių daug. Aš dažnai stengiuosi, nu, aš visiškai nerašau tą literatūrinę kalbą, kaip pavadinkim, nu, tiksliau, jos kažkiek gal yra, bet aš stengiuosi reflektuoti, kaip kalba žmonės, kaip jie kalba, kaip net jie galvoja kartais, būtent ir to žodžius dėl to renkuos tokius, tarsi galvotų ar kalbėtų žmogus, kai jo niekas negirdi. Tai, nu, arba girdi tik tie, kuriais pasitikė. Tai aš rašau tokią kalbą ir dėl to kai kurio žmonės nu, tai gali tiesiog užgauti. Ir ypač jeigu jie netyčia užklysta į mano Facebooką, jie nežino, ką aš darau. Ir pamato kažkokį vieną specifinį postą ir ta, nusprendžia, kad aš čia esu blogas, nes aš... Mizoginistas. Va, nu, va, čia šviežiausias pavyzdys to. Buvo ir daugiau. Nebuvo labai daug tokių kartų, bet va, šitas yra šviežiausias. Pavyzdys, kai tiesiog žmogus taip visiškai nesuprasdamas, net kas aš esu ir ką aš darau, tiesiog paėmė iš konteksto ir aš jo visiškai nekaltinu. Ta prasme, aš puikiai suprantu, kad yra žmonių, kurie yra jautresni, švelnesni, jie kitaip dėlioja mintis, jie renkasi kitus žodžius.
Ir aš tada žiauriai pergyvenau, šitas atvejis buvo, kad aš tikrai labai labai išgyvenau šitą dalyką. Nu, ten vieną ar du vakarus, bet tiesiog man irgi kabėjo, aš pradėjau galvoti, gal tikrai čia aš gal neteisus esu, gal aš čia tikrai darau kažką blogo, gal aš čia piknaudžiauju kažko. Bet po to nusiraminau ir supratau, kad nu, yra teisybės ir to žmogaus žodžius. Jo, nes iš tikrųjų labai dažnai tokia slidi riba, Benai, tarp to, vat, ką tu rašai ir kai tu sakai, jeigu tai yra žmogus užklydęs, bet netikėtai, jis gali, žinai, daug dalykų priimti kaip kažkokį patyčios variantą, jo, absoliučiai. Ar ne? Taip. Ir nesuprasti, arba jaučia visiškai ant ribo, žinai, ką tu darai, ir, bet kaip išlaikyti tą ribą, žinai? Vat? Aš ribinės esu ir aš manau, kad aš vis tikrai perspaudžiu dažnai ir aš dažnai dėl to... Po to ne tai, kad gailiuos, bet nu, aš galvoju, kad nu, galėjau švelniau, bet iš kitos pusės, nu, aš tapau įdomu žmonėms dėl to, kad aš toks esu ir kad aš nebijau pasakyti kartais dalykų, kuriuos dauguma pagalvoja, gerai, ne visi, bet dauguma pagalvoja. Tai aš prisėmiau tą, tai ne tik yra, dabar atrodo dažnai žmonėms, kad va, Lastauskas gali sakyti, ką nori jo. Ir kaip nori. Ir jam nieks nieko, taip, tai nu, nėra taip, taip, tu vis tiek save grauži, tau po to reikia kartais sutikti žmonės, kuriuos ten panašius į juos tu aprašėjai, arba galbūt netgi tuos jau, kur tiesiogiai ten Instagram'e tu kažkaip pašėpiai pajokiai, tai tu būni su jais ir nu, tu jam sunku tada paaiškinti, kad tu visiškai neturi jokio pykčio, kad tu tiesiog darai savo darbą, kaip jie daro savo darbą ir tiek, bet... Ir žmonės, nu, čia kartais jūs turite suprast, kad nu, nesat jūs tokie ypatingi, visi esam kažko ypatingi, tikrai visi esam skirtingi ir taip toliau, bet nu, mes visi bus visus vienia dalykai kertiniai. Ir kai, aš kaip rašantis žmogus ar ten kuriantis žmogus, aš ieškau tų dalykų kertinių ir aš juos atrandu ir dėl to jūs visi galite pagalvoti, kad čia skirta jums. Ir mano draugai atimiausiai jau viską tai senai suprato ir jie tiesiog jau atranda savo tekstus ir jie laiptik jau džiaugiasi. Tai važiuoju, o čia sako apie mane, čia apie mane, čia apie mane. Jiems jau smagu, nes jie supranta, kad aš nesišaipau ir kad aš nematau jų blogai. Bet vat, kitiems, kurie nepažįsta manęs, aš manau, kad tai yra sunku ir tai bus sunku. Nes aš drąsiai paliečiu tokias gana jautres temas. Tai va būtent, žinai, aš ir norėjau sakyti, kad po kiekvieno tu tavo kažkokio, žinai, įrašo slepiasi tam tikrą žinutę. Bent jau aš jas randu ir skaitau. Aš stengiuosi išsiųsti kažkokias ir socialinę žinutę ir atkreipdėmės tam tikrus dalykus ir galiu pasakyti jau, kas liečia Facebook'o tekstus jau nemažai metų, tai darau, tai kokius, jeigu taip intensyviau, kokius, sakyčiau, nu, nuo karantino gal tokio pradžios. Ir man negrai ne vienas, ne du ir ne dešimt žmonių man yra parašę, kad aš jiems padėjau pamatyti iš šono kai kurios dalykus. Taip, kas, pavyzdžiui, liečia narkotikų vartojimą, kas liečia alkoholį. Kad labai daug bachuriukų parašė dėl santykių, kur aš rašydavau apie, kai nesugeba paleisti mergų ir tampa toksiškais jiems. Ir nu, joms nes persiekia tas merginas. Taip. Irgi parašė, kad taip ačiū, kad padėjo taip pamatyti ir dabar viskas geriau. Gal tai neišspręs problemos, bet tai bent jau šiek tiek tą akimirką tu pasijusi geriau. Tai, Benai, iš tiesų, aš galvoju, kad gali kas nori tau klijuoti kokias etiketes, žinai, ten, tipo, tu esi ne visada švelnus moterų atžvilgių mizoginistas ar ten kažkoks. Man atrodo, kad tu esi labai mylintis moteris. Ir vienas tavo tekstas, visai neseniai pasirodęs, gal prieš 4 dienas, Facebook'e, man tiesiog buvo žiauriai, žiauriai fainas. Ir ten jisai surinko gal virš 5000 laikų. Aš žinau, apie ką kalbė. Jo, aš tiesiog trumpai pacituosiu. Čia Nidoje esu dabar ir čia labai daug pamaivų instagraminių, kurios taipos Max ir strojina savo bakuriukus iš turtingų šeimų. Noriu pasakyti jums ir priminti savo, kad geriausios moteris yra su paprastais darbais ir netobulai gražiom kojom. Tai ir aš palaikinau šitą tavo postą ir parašiau, kad, nu, Benai, už šitą aš tau įteiksiu saldžią dovaną. Tai aš savo pažadą noriu ištesėti ir noriu tau įteikti saldžią dovaną. Gerai, lauksiu, laukiu. Kaip manai, kas tai galėtų būti? Desertas. Koks? Šakotis. Mėgstu šakočius ar mėgstu šakotis? Šakotis taip mėgstu kartais, tikrai. Tu atspėjai, kad tai bus toks desertas, tai va, dabar. Tik neįsigask spalvos. Gerai, kodėl. O, prašau, čia medus? Ne. Ne? O gėne? Čia aš viriau. O, kaip gerai. Čia įdėjau daug savo meilės ir jausmų. Čia yra juodųjų serbentų uogienė su juodu šokoladu. Geras, aš kaip tik nesinai prisiminau, kad aš žiūrėjau norėčiau uogienės, nes kaip vaikystai pas mačiutę ant bulkos išsitepti. Tai va, tai žodžiu, aš tikiuosi, kad tu valgysi ir pagalvosi. Tikrai valgysi, ačiū labai. Tai va, tai čia yra reiks mano... Reiks daugiau apie tas pačiukį, kam moteris gražiai.
Manau, taip užtenka ten tų visokių pykčių mano. Aš manau, tu gražiai parašyk ir dar gausi dovanėlį. Aš rašyti gražiai ir kad gaučiau dovanų. Bet iš tikrųjų, vat, pavyzdžiui, Benai, kai užkabini tas instagraminės, ar ne, merginas turiu omeny, vienas žinomesnės, kitas galbūt mažiau žinomas ir kuri vat, kažkokius tokius truputėlį ironiškus video, ar ne, galbūt tekstai kaip tekstai, bet video. Ar būna, kad tau parašo, žiūrėk, išimk, man nepatiko, kodėl aš... Būna ir esu kelis kartus ir išėmęs, bet ten toks labiau, kur jau būdavo gal mano, nu, ne. Mano klaida kažkokia ten įsivėlus, ar aš ten, nes aš, kai esu irgi nekartą minėjęs, aš neseku tų žmonių dažniausiai. Nu, jeigu aš sekuoju žmogų, tai greičiausiai aš nekuriu to reelso, nes nu, tiesiog man atsiunčia kažkas numeta, ar tai žmonių, kurie jau dabar pamatė, kad aš tą darau, tai visi žmonės nori parodyti. Ir pamatė, ir aš tiesiog pamatau kažkokią jokingą detalę ir aš tada ją panaudodama sukuriu. Pirkau kvepalus, gavau atomizerį. Noriu kvepintis, bet nemoku naudotis. Du pirščiukai. Išsuku, susuku, išsuku, susuku, išsuku, kvepinuosi, susuku. O kaip jie vadinasi, neatsimenu. Išsuku, išsitraukiu, matau pavadinimą ir matau, kiek liko. Paprasta kaip du kartų. Turite desodorantizerį, bet nežinote, kaip juo naudotis? Labai paprasta. Du pirščiukai. Šitie du pirščiukai. Išsuku, aš atsuku. Išsuku, atsuku. Išsuku, tepuosi. Susuku. Viskas. O jeigu pamiršote ar pasitepėte, du pirščiukai, prabraukiam pažastį, pauostom, kartais daugiau reikia šiek tiek patepti. Kadangi man labai nepatinka maisto kvapas, tai dažniausiai aš namie negaminu. Kas yra? Neskanu? Skanu, bet labai smirda. Bet jo, parašo ir kartais tenais būna. Kartais atsiunčia video, pasirodo, kad tas video ten iš Close Friends story nurekordintas ten ir kur nu, tikrai negali naudoti. Taip. Tai būna ir aš... Pergyvenu ir aš kiekvieną kartą, kai man parašo tas žmogus, aš galvoju, kaip aš dabar nemalonu, ta prasme, tai aš jokingas video, man patinka, ką aš sukūriau, ta prasme, žinau, kad tai nėra mano kažkas blogos to nežinau, noro, tai pamatau, kad žmonėms patinka, kad žmonės juokiasi ir turiu ištrinti, nes kažkaip noriu ir tam, nenoriu ir tam žmogui, nei dienos gadinti, nei ten dar kažką. Ir toks keistas tas jausmas toks būna ir tada taip atrodo persiplėš per pusę, žinai, ir kaip čia daryti, ir ką daryti, ir kas yra teisinga. Suprantu, kad tikrai momentais aš galiu, gal ten, nu tikrai galiu tiem žmonėms ten atrodyti liūną. Kas man nepatinka, kad, pavyzdžiui, komentaruose kartais atsiranda tokių piktų komentarų apie to. Aš irgi tą pastebiu. Ir aš niekad to neskatinu ir norėčiau, kad to nebūtų, galbūt net, gal ir planuoju trinti ateityje tokius komentarus, nes nu, man nepatinka, kad tai tampa kažkoks, aš visą laiką pabrėžiu tai, kad aš nesišaipau ir nesijokiu iš tų žmonių, kurie tą daro. Tai yra trumpos akimirkos kažkokios, kurie kažką pasakė ir aš tiesiog panaudoju tai ir panaudoju pats pridėdamas kažką nuo savęs ir sukuriu tą tokį, nu, labai paprastą formą. Tiesiog yra kažką pasako ir tu tada atsakai kažką atgal, kad būtų jokinga. Nu, ir tiek. Ir aš, ne, man, aš nieko neturiu blogo prieš to žmonės. Ir aš esu 100% tikras, kad jeigu aš dabar susiešiau su visom tom merginom ir ne tik merginom ir vaikinai su kreisės, apie kuriuos esu susukęs rilsus, kad mes turėtume labai puikų vakarą. Ir su Vilniaus meru, pavyzdžiui. Labai aiškiai pasakyta, ne vieną kartą iš savivaldybės, kad šitas medis ant apsaugos juostos neina. Ir jums leidimas nėra suteikamas pjautą medį. Girdi velnas, ką tu bazarinė? Ką tu čia bazarinė, aš nesuprantu. Jeigu ir pjovau, tai aš tikrai ne medį vakar. K***o plyštai, tai čia man pat ryto čia užka kažką. O kas, beje, prisistatykit, kas jūs toks esat, prisistatykit. Ką tu, ką tu nori prisistatyti, tu skambini, turi prisistatyti, kas tau yra, aš nesuprantu, tu čia visiškai praradęs jausmas į baimės ar ką, girdi, nebanguok, ne vienas baseinė. Dabar pamatysit, kas jūsų laukia, aš negrasinu, aš jums sakau, kas už jūsų veiksmus jūsų laukia, geros dienos. Girdi, grasintojau, tu nebejokin, gerai. Atsirado čia tvarkdarys,
Tai atvažiuok, atvažiuok, bus dar vienas medis iškirstas. Jo, su Vilniaus meru ypač, manau. Bet tarp kitko, Vilniaus meras pats palaikino tą rilsą. Bet nu, ten, aišku, šiek tiek kitaip yra, bet irgi nu, galėtum irgi įsižeis ir supykti. Nu taip, atvažiuok, bus iškirstas dar taip, vienas būtent, medis. Būtent. Legendinė frazė. Jo, bet o kas yra, iš tikrųjų, nu, manau, kad jis puikiai supranta, kad nu, čia... Tik nėra taip, kad aš norėčiau jį iškirsti, ar kad aš kažkam ten nemėgstu ar nemėgstu. Nu, nėra taip. Tai bet... Bet iš tikrųjų, Benai, tu nemėgsti paspirtukininkų. Jo, paspirtukininkų. Čia tai yra tikra, aš ne? Ne, paspirtukininkų, kad žmonių irgi nėra, kad žmonių nemėgstu. Aš taip, man nepatinka, kad žmonės taip, nežinau. Nesaugiai? Nu, jo, kad jie žiauriai neatsakingai žiūri šitą dalyką. Aha. Ta prasme, kad, nu... Tiesiog statistikos, tiesiog traumingumas, ta prasme, visi medikai. Aš kaip pradėjau apie tai kalbėti, man kiek medikų pradėjo dėkoti ir aš ačiū tai pasakyti, nes nu, jie budi tose ligoninėse, kai atvažiuoja išsimušę tais dantys, sulūžiais, raktikauliais ar dar ten kažko. Bet esi pralėkę su paspirtu? Ne, niekada gyvenime nesuvažiavęs. Eik tu! Ir nevažiuosiu, ne. O ant paprasto paspirtuko nu, ir kitas dalykas, kad man atrodo, kad nu, čia daug yra tingumo žmonių, kurio aš niekad nepalaikau, nors pats esu šiaip tikrai iš prigimties labai tingus. Kaip ir manau, visi žmonės yra tingus, dėl to civilizacija ir juda į priekį, nes mes visų galvojam, kaip kažko nedirbant taip, pat gauti. Bet irgi mums reikia judėti fiziškai, mes jau per mažai to darom. Ir kai matau, kaip važinėja ten tos 400 metrų su paspirtuku, nu man toks nuo širdžiai apima pyktis. Okei, jūs taupot laiką, tai ir po to eina 2 valandas į sporto salę atsėdėti. Nu, tai kam to reikia? Tai gal tiesiog pasivaikščiokim ir bus paprašiau. Bet aš vėlgi nenoriu čia apibendrinimų kažkokių daryti. Aš suprantu, kad žmonės turi savo ritmus, savo tempus, kad jie turi... Kad kai dažnai tikrai ne iš pasirinkimo tas paspirtukas yra iš to, kad nu, nėra kitos išeities galbūt, tai vėlgi nenoriu nieko demonizuoti, bet tiesiog manau, kad pirmiausia, tai nėra kultūros apskritai pasivažinėjimo paspirtukais ir ją reikia dėkti ir aš dabar pašiepdamas tuos, kurie važinėja po du, kurie važinėja be šalmų, kurie važinėja su mažais vaikais, tarp ko jis įdėja, aš būtent skatinu tą ir ten aš iš tikrųjų tikrai šaipaus nuo širdžiai ir ten galbūt net yra patyčios. Bet aš tas patyčių tikslas yra aiškus, atkreipdėmės iš tą problemą, nes nėra žiauriai didelė tikrai. Ir bet kuris medikas, kuris dirba su to, patvirtinti, aš visiškai ramus sėdžiu čia. Kita problema yra veipinimas labai didelė, ar ne? Tai irgi atkreipiu dėmesį, dabar jau tapo šiek toks kaip... Nu jau kaip juokas visiems, jau taip, pamato kažkas mane ir sako, o žiūrėk, taip, aš veipinu ir taip, ir aš juokios tada, nu tiesiog aš juokios, aš suprantu. Prieit ir iškirsti? Aš nenoriu, ta prasme, kad niekas nebeveipintų dabar ar dar kažkas, suvokiu, kad taip nebus. Mano tikslas yra vienas. Daug metų žmonės rūkė cigaretės, prasidėjo prieš tai kova ir yra tokia sėkminga, kad mes neberūkom viduj, kad mes neberūkom jau ir balkonuose daug namų, kad mes, nu, kad atsiranda, kad ta prasme, viškai yra nenormalu, kad jau automobilį rūkyti jau yra toksai keista daug kam atrodys. Ir mes tą padarėm tik dėl to, kad buvo daug metų kovojama prieš cigaretės ir tabaką. Ir tada atsirado veipai, kurie tarsi nuėmė visą tą darbą. Mes vėl rūkom viską viduj, mes vėl rūkom viską visur ir padarome, ir rūkom daug daugiau, negu rūkydom cigarečių, ir rūko tie, kas niekada gyvenime cigarečių nerūko. Tai mano tikslas yra vienas, aš noriu atkreipti tai dėmesį ir pasakyti, kad tai nėra naip tol gerai, ir kad jeigu tai yra metimo būdas mesti ir cigaretės rūkyti, kurias tu rūkė anksčiau, tai yra viena, bet kai tu tiesiog jauni žmonės dabar perka tuos čiulpinukus, ten tuos švilpukus ir tiesiog ten per vakarą išrūko ten po 3-4, tai nu, nėra gerai. Ir kad jau jo labiau, kad vis daugėja tyrimų, kurie pasako, kad nu, yra galbūt mažiau kenkia negu ten cigaretės plaučiams ir dar kažkam, bet kenkia kitiems dalykams irgi neką mažiau ir kad dar tik pamatysim ateity, kas iš tikrųjų tai yra tie veipai. Benai, mes labai daug pakalbėjom iš tikrųjų apie tavo jo, turinį, kuriamą, ar ne? Lepysiu, atsiprašau. Ne, viskas. Aš labai noriu iš tikrųjų pakalbėti apie tave, nes ir vienur dalyvavai, ir kitur dalyvavai, ir tikrai daug kalbėjai apie tuos dalykus, kas tau svarbu, ką tu kuri. Bet man labai įdomu tave pažinti kaip žmogų ir vat, truputėlį daugiau apie tave sužinoti. Vat, koks tu esi? Vat, pradėkim nuo to, kad tu esi vilnietis. Taip, aš vilnietis. Gimęs, augęs Vilniuje. Gimiau aš. Varšuvoje gimiau, bet čia taip gavos, nes tėvai tuo metu ten gyveno. Tai, bet tautybė tavo yra lietuvis. Jo, aš lietuvis, aš viskai lietuvis, pas mane giminė yra vien tik tais lietuviai. Aha.
Tai va, tai žodžiu, tu esi vilnietis ir toks dalykas tau labai greitai bus gimtadienis. Jo, bus mano 30-as gimtadienis. Ir ką? Nu, čia tokie mano metai šitie galvos keisti taip, kur viskas taigi keitėsi gyvenime. Ir nežinau, kažkaip 25 metų daug labiau bijau 30 dabar. Dabar nei kiek nebijau, kažkaip gerai jaučiuosi. Tiek fiziškai atrodo, kad neturiu problemų su sveikata. Tu. Jo, ir tiek dabar jaučiuosi visiškai savo vietoje. Atrodo, kad darau, ką norėjau daryti. Kad gaunu galimybės, kurių visą laiką norėjau. Vat net ir sėdėti čia kalbėti. Aš anksčiau žiūrėdavau interviu, klausydavau, galvodavau, kaip galbūt aš irgi norėčiau kažkam papasakot kažką, kažkokią savo įžvalgą kažką. Ir dabar turiu tą. Turiu ir eterį, turiu ir žmonės, kurie palaiko. Tai džiaugiuosi toje. Tai tu realiai, Benai, išlaikai save, gyveni iš to, ką tu kuri, ar ne? Taip, dabar aš jau lapkričio mėnesį iš darbo ir aš nuo to laiko gyvenu iš kūrybos. O ką darbai? Agentūrai ir iš jūsų visuomenę aš irgi rašiau. Taip. Kūrį tekstus, ar ne? Jo, socialiniams tinklams irgi. Tai. Iš tikrųjų, dabar gyveni vien tik iš to, ką dabar darai? Taip, iš rašymo, dabar pradėjom dar vat, ir podcastą, ir gyvus renginius darom su publika, tai dabar taip, jo. Kontribyrėmėjai vairūs. Kontribyrėmėjai turiu atsiprašyti kiekvieną kartą, kad pasiėmau tas vasaros atostogas, šis tas savo, bet jūs suprasite, kodėl, kai aš pradėsiu kelti tekstus, pamatysite. Aha, jau nes prikaupęs esi, ne? Ir prikaupęs turiu temų ir manau, kad bus visiems gerai nuo to, kad aš palisėjau, tikrai esu tikras. Bet tavo sėkėjo armija didėja, ypatingai Instagram'e, tu galėtum būti influenceris. Jo, bet aš tokių reklamų gal nenoriu daryti, aš kažkaip galvoju apie tos dalykus, man atrodo, kad aš dabar pradėdamas daryti reklamas gal šiek tiek išmėščiau, ką iš tikrųjų man gali duoti tą auditoriją, kurią aš turiu, tai aš galvoju, gal aš kažkada turėsiu kažką tokio savo, kažkokio. Bet sulauki pasiūlymą? Jo, sulaukiu. Nu, čia, ta prasme, Instagramas yra gana paprasti skaičiai. Ta prasme, tu žinai, kiek tu turi sekėjų, tu žinai, kiek mato tavo storius vidutiniškai žmonių. Ir aš juos žinodamas ir dirbęs agentūroje ir tuose vandenyse buvęs, aš suprantu, kad aš realiai tiesiog atsisakau 4-5 tūkstančių eurų per mėnesį. Taip pat, ir aš nesu, kad aš turėčiau daug pinigų, bet aš tą darau, aš dažnai taip kartais būna prieš mėgalo, durnas, Benai, tai ta prasme, reikia tau uždirbtos pinigus, žinai. Nu taip. Bet to pačiu aš nenoriu ir aš tiesiog dabar aš išlaikau save, man nieko netrūksta, aš gyvenu taip, kaip aš šiuo metu noriu gyventi ir aš tiesiog, aš nežinau, kodėl aš tų reklamų nenoriu daryti, bet labiausiai jaučiu dėl to, kad aš žinau, kad aš pamėsiu save. Aš žinau, kad man būdavo taip darbe, kai aš dirbdavau, kad aš rašydavau, darau, kai jis man patinka, bet aš rašau ne tai, ką aš noriu rašyti, aš rašau taip, kaip reikia kitiems, kad aš rašyčiau. Ir plus aš noriu būti laisvas. Jeigu tu reklamuoji kažkokį brandą, tu jau nebebūsi laisvas. Taip, tu jau būsi šiek tiek įpareigotas jo. Tai aš nenoriu prarasti laisvės, čia yra pagrindinis brožas, priežastis brangdienė, dėl ko aš nenoriu daryti reklamų. Aš noriu laisvai galėti pasakyti, kad šūdas yra toks mineralinis, kad šūdas toks bankas, kad šūdas tas yra nes taip ar... Antireklamas gali daryti, tau galėtų mokėti. Nėra tai antireklamas, jaučiu ten, jeigu aš pasakyčiau, kad kažkoks bankas šūdas, tai tas bankas dar apsidžiaugtų, nu, bankas gal ne, bet ten jeigu pasakyčiau kokį nors, nežinau, gėrimą tenais naują atsiradus, sakyčiau, koks neskanus gėrimas, tai jiems dar būtų naudinga, nes mano sekėjai norėtų nueiti ir pažiūrėti, ar tikrai jis toks neskanus. Jo, tai čia gal tas nėra, bet nu, aš tiesiog noriu turėti galimybę daryti viską, kaip aš noriu. Ir dabar turiu tą galimybę ir aš dabar tikrai ją dar pasimėgausiu, todėl nenoriu daryti reklamų. Benai, esi fainas, esi charizmatiškas. Tai yra tavo gyvenime, panelė? Ne, aš neturiu merginos, kurį laiką, apie tai nekartą kalbėjau, toks dažnas klausimas iš tikrųjų yra man visą laiką. Tai neturiu, nes padariau pertrauką tokią, norėjau būti vienas. Ir kelis metus dabar esu vienas ir kažkaip gerai man sekasi, išmokau, manau, būti vienas, nes prieš tai manau, kad toks buvo mano blaškimasis. Buvo blaškimasis ir aš jaučiau, kaip aš žmogui, su kuriuo aš esu, aš užkraunu žiauriai daug savo problemų. Ir nesąmoningai, netyčia, ta prasme, tiesiog kalbėdamas nuolat, mačiau, kad toks požiūris į pasaulį yra... Meluoja, ne, nesakysiu, bet tai sako, man kutena, man grima, prisiek, aš nemeluoju. Žiūrėjau, aš paliečiau nosinę dėl to, kad meluoja, aš dėl to, man kutena, tiesiog nosinė. Bet tai va, pamečiau palaminti. Kad santykis buvo su mergina ir kad tu užkrovė ją problemą. Jo, kad aš jau žiauriai užkraudavau, ta prasme, ir toks tai būdavo, ir po to ir kalbėjomės su tuo žmogum, ir reflektavom. Bet ilgai truko ta draugystė?
pakankamai ten 4 metai galbūt buvo. Ir, nemažai. Jo, ir iš tikrųjų užkraudavo tikrai kitą žmogų ir reikėjo pabūti vienam. Bet dabar turbūt yra... Jo, dabar aš patruputį, aš dabar patruputį jau jaučiuosi pasiruošęs kažkam. Tai vaikštai pasimatymus? Ne, dabar ten dar nevaikštau, bet dabar tikrai nuoširdžiai pasakysiu, nes aš žiauriai esu sulindęs į tuos darbus, kuriuos aš darau. Nu, man labai patinka tai, ką aš darau, ir aš nebesugebu tiesiog nedaryto. Tai tinderiukas instaliuotas ar ne pas ten? Vakar atsisiunčiau tinderį. Rimtai? Jo, geras, man jau, kad turi. Vėl tikrai man ten. nes aš maniau, kad tu anksčiau turi tą tinderį, tai pasirodo tik vakar. Ne, nu, tai aš ten kartu nuo karto atsisiūsdavau, pasižiūrėdavau dienas, ištrindavau ir dabar jau taip pat padarysiu. Taip, nes, nu, aš neturiu kantrybės, mano toksai, aš dabar darant tą savo sraudą tokią, kad kūryba nuolat, kažką galvot, kažkur vis skirtingai tenais, kažkur. Mm. Ir aš toks, aš manau, kad kai tu nori pradėti susitikinėti santykius, tai jau tu turi taip toks įeiti ir taip pasiruošęs, kad nu, tu skirsi tam laiko. Tu skirsi laiko pagalvot, tu skirsi pabūt su kitum žmogum, skirsi laiko pažinti, kad tu galėsi negalvot apie tai, kas ant tavo telefone mirksi ir tiesiog turėt gerą pokalbį su žmogum, tai aš labai to tikiuosi, kad aš dabar vat šitam, nes vis tiek, nu, man dabar visas yra tas dalykas užsisukęs, jisai dabar tik man užsisuko, aš turiu jame būti, aš turiu daryti, aš tikiuosi, kad aš vat su laiku ištigrininsiu visas tas veiklas, kad pas mane atsiras aiškus tvarkaraštis, aišku, kas bus ir tada aš galėsiu tą daryti, tai ir nes anksčiau galvojau, nu, aš svaršiau, ar aš noriu būti vienas, ar man tikrai, gal iš vis nereikia nieko. Tikrai taip galvojau nuo širdžiai, bet nu, pastebi, kad reikia dalintis su kažko tam tikrais dalykais, kad reikia dalintis tais pačiais rūpešiais ir netgi būtim, ta prasme, nu, čia irgi yra sunku vienam gyventi, yra žmogui. Taip, ir aš suprantu, kaip kaimuose būdavo sunku ir suprantu, kodėl ten gyvendavo atskiruose lovose 30 metų žmonės, bet vis tiek būdavo kartu, nes tiesiog būtis yra, nu, kaip tu ten pasirūpinsi. Įtraukia. Jo, jo, viskas darbai kažkokie, ten kaimuose dar daugiau. Dabar mieste atrodo irgi paprasta, nu, vis tiek, net namų jaukumas. Aš. Yra kažkas mintį pasakęs gražią, kad sako, vyras, ten, kol nėra moters namie, tai jis neturi namų, to prasme. Aha. Kad kai atsiranda moteris, tada tie namai atsiranda. Ir aš dabar žiūriu, kad aš... Nu irgi tie namai, kaip aš ten ir viską ir tvarkaus, ir prisižiūriu, kaip kiekvienas suaugęs žmogus turi daryti. Nu, bet aš nevarysiu ten į parduotuvę pirktų žalaidėlių ten kažkokių ir ten, kad pasidaryt, kad gražiau kažkas truputį būtų. Ir čia nebūtinai moteris turi daryti, aš čia vėlgi nekaltinkit mane seksizmų, prašau. Čia gali tiek vyrai, tiek moteris tą jaukumą namų sukurti, bet aš nesu tas, kuris kurtų jaukumą, tai šiuo atveju galbūt moteris kurtų. Galbūt bet manau, labiausiai jaukumą benai kuria, nu čia mano tokia nuomonė, labiausiai jaukumą kuriagi žmonės, kurie ten gyveno būdami kartu ir tas jausmas, tu pavyzdžiui, ateini į namus, ten gali nebūti jokių detalių, žinai, bet tu jauti jausmą. Tai vat čia, man atrodo, yra tas toksai ne, tai savo lovytai, tai aš vis laiką jausmą. Man nereikia ten nieko. Man atrodo, saugiausia vieta yra tavo lovytė. Aš manau, tiesiog mano visi rilsai yra įrodymas, kad ir be moters lovai gali smagu būti. Bet, pavyzdžiui, kalbant apie tokį dalyką kaip šeima, ar ne? Aha. Ta prasme, toks dalykas kaip vestuvės, kaip vaikai, tau, tu apie tai kartai susimastai, kokioj čia skaliai noro, nenoro yra? Jo, apie vaikus, tai manau, kad absoliučiai visi susimastų, netgi ir tie, kas labiausiai sako, kad niekada neturės. Aš tai manau, kad tiesiog... Manau, kad tiesiog prigimtinis žmogaus yra toksai, nežinau, pagalvot bent jau, kad neturėt gali vaikų ir nenorėt, tai čia absoliučiai suprantama ir niekas to nesiginčys, bet kad pagalvot, kad galbūt norėtum, tai manau, visi absoliučiai pagalvoja. Ir aš pagalvoju, ir aš ten netgi manau, kad aš labiau norėčiau, nei nenorėčiau, bet kitas dalykas, nu, vėlgi, ten neturi tai būti toks, kad aš noriu vaikų ir dabar aš padarysiu viską, kad turėčiau tas vaikų, tų vaikų, tai ten irgi prisidarysi ten su bet ko. Tu neturi dar vaikų, ar ne? Ne, aš neturiu. Bent jau apie kuriuos žinau. Apie kuriuos aš žinau, neturiu. tai manau, kad saks, vėlgi dalykas daug priklauso nuo atsitiktinumų ir man kartais juokinga, kai ten taip griežtai žmonės sako, kad aš niekada neturėsiu, tai man rodos, kad iš tokios labiau baimės, kad neturi su kuo ir neturi. Tai žodis niekada yra, jo, ir kad išmestinas. Tas va toks, kad kategoriškumas yra labiau iš tokios baimės, kad tu neturėsi su kuo turėtų vaikų ir kad ir tiek. Tai aš irgi dabar, jeigu sakyčiau, kad neturėsiu, tai labiau dėl to, kad apsidraušiau, kad galbūt net nerašiu žmogaus, su kuriuo norėčiau ir galėčiau ir pavyktų. Tai, o veselė? Man nepatinka vestuvės, iš tikrųjų nepatinka. Man atrodo, toksai jau atgyvenęs dalykas, man atrodo, toksai iš 20-o ir dar senesnių amžių atsineštas, nežinau,
nu, tas toks, kitoks pasaulis yra, man rodos. Kad, man rodos, kad santoka ir santykiai yra ne apie vestuvės ir ne apie potą, kurią turi iškeli ten draugams ir panašiai. Aš manau, kad jeigu įsivaizduočiau kažkas savo vestuvės, tai tiesiog būtų mano ir kito žmogaus šeimų susitikimas prie stalo vakarienę ir pasikalbėjimas apie tai, kaip mes matom ir įsivaizduojam šitą projektą, kurį dabar darysim. Labai tai, gražu. Ja, tai mano tie. Vizija, žinok, labai panaši buvo, bet gavosi vis tiek nu, daug draugų. Ne, tai suprantama, tai viskas suprantama, nes čia yra ir kiti dalykai dar, ir atsiranda ir socialiniai, visi tie, kad kažkam, kažkas įsižiūrėjai, supyks, kiek dabar yra tų, kad bažnyčiai daro tas vestuvės, kur žmonės neįtikintis, nes ateina mama apsiverkus, kad aš įsivaizdavau visą laiką, kaip mano dukrelė išeina bažnyčiai, jūs be bažnyčio čia darysi dabar. Tai va šitie visi dalykai, nu, tu turi gerb, tavo giminė, kokie jinai bebūtų, tavo šeima, tu esi iš jos. Ir... Tau svarbi tavo šeima? O, tai aš tai manau, kad svarbiausia šeima yra tikriausiai visą laiką, nes tik jie yra tai, kas tu esi, va jie primins taip pat tau. Jeigu tu žiūrėsi į savo kažkokius ten sekėjus ar ten peržiūrės YouTube, tai, nu, tai ne, nesi visiškai tu ten. Ir tai, ką tu darai, kaip tu save parodai, kaip save patiki, bet tai, kas tu iš tikrųjų esi, tai yra tavo šeima. Ir aš dabar atsidurdamas kažkas situacijose, ar nežinau, nu, situacijose iš esmės, visą laiką galvoju, ką apie tai galvotų mano mama, ką apie tai pasakytų mano tėtis, ką galvotų mano brolis, taip absoliučiai visą laiką. Turi brolį, ne? Tai tu neventurtis. Ne, aš neventurtis, porą metų jaunesnį turiu brolį. Ir visą laiką apie tai galvoju, ir visą laiką galvoju, ir būtent jų klausiu, kai man reikia kažkur tai jau priimto tokį svarbų sprendimą visą laiką tariuosi, tai labai svarbu, jo. Žiauriai faina. Benai, jeigu turėtum va tokią galimybę iš savo praeities išmesti kokią nors dieną, ar tokia būtų? Oi, ne, greičiausiai, žinokit, aš nieko neišmešiau. Aš buvo tikrai ir nemalonių dalykų, ir tokių, kur ir skaudėjo, ir buvo, kur skaudinau kitus žmonės, iš tikrųjų, galbūt irgi to nenorėdamas, bet tiesiog dar pats savęs gerai nesuprasdamas ir pasiklydęs tarp tų visų pasirinkimų. Tai nenorėčiau išmest dėl to, kad nebūčiau dabar toks, koks esu. Tai jeigu išmeti kažką, nesvarbu, čia tas drugio efektas yra. Kad jeigu net mažiausiai išmeti dalyką blogą, tai tau gali visi geri išnykti norėjo. Tai nieko nemėščiu. Super, aš tau 10 trašau. Atsakymą. Ačiū. Galima dar vieną uogienę stiklainį. Dar vieną uogienę. Man geriau tu pasakyk, kokį daiktą atsinešiai į studiją, nes pas mus čia toks dalykas. Nu davai, ar tu gal nieko neatsineši? Aš atsinešiu. Atsinešiu bos maišą, bet čia ne tas daiktas. Aš atsinčiau savo meškiuką. Va, mano meškiukas. Turiu beveik nuo gimimo. Čia va, pasakom, šiek tiek kalbėjom prieš tai. Jo, pasisodinsiu jį. Ir aš galvojau, kokį tą daiktą atsinešti. Eik tu savo. Kaip čia jį padėti? Aš galiu biškį palaikyti. Prašau. Jis nesupyks? Aš galvojau, kokį atsineš daiktą. Ir galvojau ten visokius skirtingus. Ten galvojau, kaip čia kas bus. Ir tada supratau, kad būtų tiesiog didžiausia nepagarba mano meškiukui, su kuriuo aš esu, nu, praktiškai nuo gimimo, bet, nu, ai ne, nuo brolio gimimo, nes pasakojo tėvai, kad mano broliui jį nupirko, kai jisai ten gimęs buvo nesinai, ir aš tada turėjau tokį šunį plutą, bet man labai patiko šis meškiukas ir aš nuėjau ir tiesiog sukyčiau to žaislus, jo, ir pasiėmiau meškiuką ir jisai pas mane liko amžiams ir iš tikrųjų, kodėl aš jį atsinešiau, nes galvojau, kad dar tokius galiu papasakot dalykus apie juos, nes vat, kai aš buvau vaikas, mažas, aš toksai būdavau gan užsisklendęs, iš tikrųjų. Mhm. Aš būdavau gan užsisklendęs, bet aš turėdavau draugų, aš kalbėdavau su jais viskas, bet kas lėsdavo tokius vat, tai jau ten atvirumus ir taip toliau, ten kažkas baimės, toks bijodavau šnekėti apie tai, bijodavau ir net su šeima bijodavau šnekėti, iš tikrųjų labai man sunku buvo ir vis dar yra su artimiausiai žmonėms šnekėti apie kažkokius jautrius dalykus. Ir nežinau, kodėl. Man su nepažįstamu žmogum gatvėje daug lengviau būtų tikriausiai pašnekėti, o kai reikia su artimiausiais, toksai perlipimas atsiranda per save. Tai ir aš iš tikrųjų šnekėdavau, aš nekėdavau su meškiuku labai daug, taip, kai būdavau vaikas. Ir po to, kai užaugau, tai vis dar irgi pasišnekėdavau, bet jau, jeigu anksčiau kalbėdavau, nes bijodavau kalbėti su žmonėm, tai tiesiog šnekėdavau su meškiuku. Tai po to aš bijodavau, jau per daug šnekėdavau žmonėm, tai tiesiog kai žmonių neužkrau, šnekėdavau su meškiuku tada. Tai toks, nežinau, mano yra išlikęs santykis tas toksai, aš šiaip esu toks prirašus prie daiktų, man sunku išmest daiktus ir aš tą stalčių kuisiuosi ir ten tokia vaikystės daiktai, aš galvoju, mestu ten viską lauk, taip, bet man gaila, ten niekad ten to kažkokio nekučio šuduko, ten pakabuko, net nepasižiūri, nepamatai, bet vis tiek laikai tam stalčiui. Tai jo. Jis turi vardą? Ne, nelabai meškis, meškis yra. Tai aš
Jo, ir kad sakau, ką norėjau pasakyti, kad toksai, nežinau, man saugumo jausmas būdo ir aš pasakau čia irgi prieš tai už kadrų, kol dar nebuvo atvažiavus, kad aš, pavyzdžiui, važiavau į Ameriką studijuojant, jau dirbti work and travel, aš veždavau smeškiuką, jo, nu, nes aš tiesiog esu pripratęs prie to ir man yra saugiau, kad jisai kažkur yra, ta prasme, aš čia net nežinau, kaip paaiškinti, čia toks gal kvailas dalykas, gal šiek tiek jokingas, aš labai tikiuos, kad nežiūrės taip mano draugelį šitas laidos, nes tai va. Nes... Tai jeigu pasidalinsi, tai žiūrės. Ne, iš tikrųjų, tai gali žiūrėti, aš nebijau kalbėti apie šitus dalykus, man, aš neturiu to kažkokio, kad čia... Kažkas tave pašiems? Jo, koks skirtumas, tai čia aš tiesiog taip yra, aš manau, kad... Vieni, visi skirtingai, taip, aš turėjau tą daiktą, jis man suteikė saugumo jausmą, ir kai buvau vaikas, ir aš po to tiesiog išsinešiau iš tos vaikystės ir toliau tą. Ir aš girdėjau, kažkas yra panašiai istorija labai pasakas, iš tikrųjų, kažkur skaičiau straipsnį, mačiau ir galvojau geras, taip, ne aš vienas. Tai jo, visur važiuodavau ir čia iš tikrųjų, nors širdžiai pasakysiu, čia yra vienintelis daiktas, kurį man būtų tikrai, tikrai labai gaila prarasti. Ir kai Amerikoje, iš Amerikos, kai skridau bagažuose, kai buvo tas meškiukas, aš prisipirkęs ten tų daiktų buvau, ten per tą vasarą, ten užsidirbęs pinigų, bilenkokių visokių, bet galvoju, kad tik maldauju, kad tik tai nedingtų taip pat tas meškiukas, taip, nes nu, būtų žiauriai, man gaila, ta prasme, man būtų labai skaudu, nes, nu, toks, nežinau, keistas dalykas, bet taip yra. Aš tai dabar aš džiaugiuosi, kad jisai pagaliau eterio gavo. Tai... Meškiuk, aš dar galiu šiek tiek įvaikyti, aš labai tau esu dėkinga, labai tau esu dėkinga, Meškiuk, kad tu atkeliavai šiandien, pasikalbėkim, ir aš manau, kad tu visą tą laiką, būdamas šalia Beno, suteikė jam labai daug drąsos. O jo, mes daug kalbėdavomės, iš tikrųjų, aš taip, net, aš net ir po to, net, kai pamenu vaikystį, galvodavau ir atsakymus, kad jis man atsako, gal mano kūryba čia prasidėjo. Aš labai aš noriu biškį apie Beno, nesakys, bahuras, meškiukas yra bahuras, bahur, nesakys. Tikrai, taip. Jis taip daro. Jis nesakys, nesakė, nekalba meškiukas. Nekalba meškiukas, viskas sudėjai tą meškiuką. Iš tikrųjų, aš kažkaip galvoju, kad... Nu, aš esu labai laiminga, kad tu šiandien atėjai pas mus. Aš laimingas, kad pakvietėt ir kad galėjau meškiuką atsinešti ir kad pagaliau meškiuką. Svarbiausia, tai dėl meškiuko, taip, aš suprantu, nes ir aš labai tai vertinu, nes, žinai, tu tikrai vienur apie vienus dalykus pašnekėjai, kitur apie kitus dalykus pašnekėjai. Aš labai bijojau šito pokalbio, nes aš norėjau, kad žmonės dar kitaip tave pažintų, dar kažką apie tave sužinotų ir aš labai labai nuoširdžiai tau dėkoju, kad tu, vat, nu, papasakoj apie meškiuką, kas yra žiauriai asmeniškai. Ir, tai svarbiausia linkiu, kad meškiukas ir toliau liktų su tavim ir kad šalia meškiuko atsirastų dar kažkas, su kuo tau būtų lygiai taip pat faina ir saugu kalbėtis ir dalintis, kaip ir su šiuo meškiuku. Ačiū labai. Ačiū šito, tai linkiu, labai ir aišku, visada uogienytės, tai prašom pasakyti. Gerai, uogienė, tai tikrai sukapuosiu. Ačiū. O tu šiaip mėgsti kontaktą? Fizinė? Aha. Šiaip tai, iš tikrųjų, tai man sunku yra su juo. Man sakydavo tėvai, kad aš laukinis, nes mane norėdavo glostyti ir aš traukdavau. Nu, tai vis tiek, bet apsikabinti. Žinoma. Žiauriai faina. Tai va, hebrytė, išgerkim vandenuko. Viskas repinam. Šiandienos svečia ir laukia daug kitų smagių susitikimų. Ir aš tikiuosi, kad šita laida su Benu jums patiko. Iki. Ačiū visiems.